Man yra svarbus vienas dalykas. E, ir aš, e, ką vat, dar kartą noriu pabrėžti, e, kad aš perskaičiau visus tuos punktus, nes čia yra na, mūsų kompleksai, neva. Mhm. Na, Ar, taip, kaip su rusiškai kompleksai. Jojo, jo, taip, taip kaip formuluoja Kubilius. Ir aš pabandžiau prisitaikyti savo tikrai nuoširdžiai. Mhm. Ir aš nė ne vieno nepristaikiu, nes aš, pavyzdžiui, na, net su tavimi, mes ko gerų nesutiksim. Aš, pavyzdžiui, netmetu galimybės, kad Rusija gali būti. Na, Daugiau ar mažiau demokratiškas atvejis. Aš tai. irgi net metu, visas klausimas, kada. Aš, aš duodu ten 50 metų geriausią atvejį, pačiu geriausią atvejį. Na, vėlgi, su, su, su tais terminais yra kartais taip labai... Žaidimą čia, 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 čia. Tai, bet, na, nu, aš sakau, ir čia nuo nu to pradedant, aš perėjau per tuos visus punktus ir aš taip supratau, kad, na, na nei vienas man čia tau netink. netinka. Bet aš... Iš principo nesutinku su Kubilium, kad mes galime, nes jo nuostata yra vis tiek, jisai aišku, po to jis net ir man atsakė tenais, kad na, atsiep, mes ne apie tos pačius dalykus niekam, nes jis kalba tik tai apie lietuvius, o apie tą rusų opoziciją neva nekalbėjo, bet jis kituose ir kituose savo teiginiuose, ir mes čia buvom vienoje diskusijoje. Jis vis tiek na, jis laikosi tos pozicijos, kad galima užmerkti akis į tai, ką jie daro dabar. Čia mes perėjome prie mano antro punkto. Jo, jo, ir, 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 aš, ir, ir, ir su tuo aš niekaip, niekaip negaliu sutikti. Negalėjau sutikti gerokai iki šito karo, jeigu tu prisimeni na, ir viešą reakciją į tai, kai aš pradėjau kalbėti, pavyzdžiui, apie Navalną. Mhm. Na, vėlgi, ir Kubilius Mavrous, ir Juknevičiinė tada lygiai taip pat, na, maždaug taip, taip, taip negalima. Čia vienintelis, o aš čia opozicijos žmogus, čia, su kuriuo mes čia galim kalbėti. O man kilo klausimą, ar mes tikrai galim su jais kalbėti tą pačią kalbą ir čia vat, kaip, vėlgi, pripažįstant, kad ir tai buvo. Arestovičiaus info operacija, bet Arestovičiaus ten gerai sudėjojo, ar mes galim būti sąjungininkai. Nuolatininai. Jo, jo, jo. Na, ja, ten gerai prasidėjo. Na, nu, labai gerai sudėjojo. Dvidešimtuką. Nes, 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 nes ar iš tiesų yra klausimas, a, aš nesakau, kad mes neturėtumėm bandyti su jais dirbti. Ir jokių būdų, ir pavyzdžiui, vat, dažnai kyla klausimas, ir ypač dabar po Milovo viso pasisakymų. Ką mes turėtumėm daryti, arba ar nebuvo klaida čia įsileisti? Atsiprašau, išėjęs jau minėjau, Milovas tas, kuris sakė maždaug jūsų kazainai, ką jums pasakyti. Aš supratau. <griu> Staršė tavariška. Staršė tavariška. Jau aliuzė buvo į vakariečius, kurie mus čia ant pavadėlių laiko. Taip, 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 taip. Jūnas Imperc. Taip, taip. Tai, mm. na, tai apie Navalną, jeigu norėsim, galėsim dar, tai ne Navalną, o Milovą pa, pašneikėti daugiau. Galima plėsti, kiek tik norim. Bet kalbant, kalbant apie šitos žmonės, aš manyčiau, kad mes turėtumėm, na, mūsų interesas yra pirmiausia labai gerai žinoti, su kuo mes bendraujam ir tada jau, na, realiai nusistatyti savo tikslus. Mhm. Ir todėl aš, pavyzdžiui, niekada nesutiksiu, kad buvo klaida. Na, iš viso juos čia įsileisti, kaip dabar kažkas čia, na, net ne kažkas, o tikrai nemaža žmonių, ta emocinė reakcija man suprantama, bet, na, tas čia madan, vagzol, rasija, visiems. Apsiutai tapo viskas juoda balt. Ja, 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 taip, ja. taip, taip. Man radikaliam išgamai kartais baisu žiūrėti, kaip ten žmonės pešasi. Kartais visiškai normalus, draugai. Ir... Nu, Tai aš, aš manau, kad ta Lietuvos strategija, kuri prasidėjo tikrai gerokai prieš karą ir bandymas būti tuo, na, vadinamoju, hubučianais tos mm. Rusijos opozicijos, jinai buvo labai pagrista, protinga, a, vėlgi kartais pavykdavo daugiau, kartais mažiau, a, bet dėl pačios strategijos aš neturiu jokių priekaištų ir jeigu kas nors sakys, kad maždaug kodėl mes čia juos įsileidome ir skai tai, kodėl čia į Vilnių važinėjo tie visi. Aš visada būsim prieš, aš sakysiu, kad labai gerai. Bet tuo pačiu mes privalom matyti, kas jie tokie yra. Ne tik, kas jie tokie yra dabar, nes vėlgi, kaip su didelė dalim Rusijos opozicijos ir ne tik opozicijos, mes tiesiog privalom žiūrėti, iš kur jie atėjo kaip jie atėjo, kas jie buvo prieš tai. Ir jeigu koks nors Navalinas, na, kad ir prieš kiek čia tų metų, dabar jau 14 bus Gruzijos karas, bet prasidėjus Gruzijos karui, Navalinas viešai uh, agitavo už gruzinų genocidą. Nes deportacija yra genocidas. Taip, žinoma. Tai o jisai viešai už visų etinių, vat, būtent tautinių klausimų, Tai yra tautinių pagrindų visų gruzinų deportacija iš Rusijos. Mhm. Tai žmogus a, viešai agitavęs už genocidą, staiga dabar mums yra demokratas. Gal, gal jūs pasikeitė po mūsų darinio dokumento? Na, vad, kad nepasikeitė jis. Mhm. Ir, ir, ir ten daugybė dalykų, na, vėlgi su to pačiu Navaliniu, mano vienas tokių, be šito, kurį visi žino, a, dalyką apie... apie, apie na, Na, bent jau daugelis žino apie Navalino tos imperinius visus ir, ir net ir apie šitą genocido agitavimą. Ir Krimnaš, jo, jo, ir krimnaš ten Butterbrothas, tas ir visa kita, tai daugelis tuos dalykus žino. A, kas domys. Yeah. A, bet ko didžioji dalis net ir kas domys nežino, a, tai ir, ir man tai yra rodiklis, a, tai yra ponas Ašurkovas. Išsiplėsk? Ponas, ponas Ašurkovas bent jau iki Dabar man sunku pasakyti, nes pastaruoju metu jis nesireiškia ir aš dabar, kadangi aš ten kažkokiu ypatingu ten šaltiniu jų vidui neturiu ir, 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 ir nebendrauju, aš negaliu šimtų procentų pasakyti, kad jis dabar užėmė tą pačią poziciją. Bet jis dar visai neseniai užėmė tokią, na, vienu metu jis apskritai buvo dešinioji ranka Navalino, o... Paskui jisai užėmė tokio naujo svarbaus tiek paramos rinkimo, tiek Navalino atstovo Londonė poziciją. Mhm. Tai ponas Šašurkovas, visi mes prisimenam, turbūt kas domysi, tą filmą apie Putino rūmus. O taip. Tai Navalinas sukurta. Taip, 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 jo komanda vadinami. Nu, mhm. jo. Tai jeigu ponas Navalinas ir jo komanda būtų na, bent, bent tiek nuo širdus, mhm. tai ten yra toks epizodas, kai Putinas bendradarbiauja su Traberiu. Ten toks mafiozas mhm. uh, Sankt Peterburg. Mhm. Tai į tą epizodą šalia vat, to Putino bendradarbiajimo su Traberiu ten turėtų būti Ašurkovas. Te. Nes Ašurkovas tuo metu buvo, na, kas ten yra, finansininkas. Ar tai buvo kaip šitas Konsteljeri ar kaip toks mafijai? Tai, tai vat, vat apie tokius dalykus, po to tas pats Šurkovas ten buvo, Alfa Group, na vėlgi čia buvo ta vos ne, net tokie žmonės kaip Lukasas, dar ten Biltas, čia aš prisimenu savo, aš net viešą tokia, turėjau įsivėlęsi diskusiją vat, su jais kai jie bandė irgi na, plauti reputaciją to paties Friedmano Alpha Group ir, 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 ir visos šitos kompanijos ir sakyt, kad ne, ne, čia vėlgi jie, čia, čia gerieji rusai, čia gerieji oligarkai, čia viskas. Tai dabar mes visai neseniai išgirdom, kad būtent Friedmanas yra kaltinamas pinigų plovimu. Oh. Nu, aš tikiuosi, Eduard Lukas tikrai nesusitepęs. Oi, ne, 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 aš čia ne apie tai. Ne, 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 aš čia a, ne apie ne, tai, kad jisai susitepęs, aš, aš sakau, kad, kad, kad na, to naivumo. Ne, bet a, vienas iš jų susitepęs ir kitas, kurį tu minėjai, buvo Eduard Lukas. Tai, na, nu, tai tarsi gavosi. Aš supratau, kad tu sakai, jo. Ne, ne, tai aš apie Eduard Lukas tikrai ne. ne <laughs> <taip>. <laughs> aš, aš sakau tik tai tiek, kad, na, aš apie tuos dalykus. A, vat apie ką aš kalbu dabar, pavyzdžiui, apie tą pačią opoziciją, tai aš apie tuos dalykus dar Amerikoje, ten vėlgi aš parašiau vieną tokį netrašinį apie kleptokratiją, vad būtent Friedmano, a, jų vienam think tankė, kur kur, na, nu, čia, čia yra įprastas jų būdas, jie neva užsiema labdarą, tai perka įtaką kai ir panašiai. Tai va čia, nu, tuo, tuo momentu irgi čia, čia jaučiau buvo paskutinis, na, tolesnis mano veiksmas, bet aš tuo momentu buvau įsivėlęs į, į tą diskusiją. Tai, tai va mes... A, nu, Mes dažnai, ir čia įskaitant netgi kai kuriuos, kai kuriuos ekspertus, o tokius tikrai puikius ekspertus kaip Edvart Lukas, mes e, kartais nenorim žiūrėti į tai, kas jie, nu, dėl ko aš apie tai visai žinau kas jie buvo, iš kur jie atėjo. Tai pat ponas Ašurkovas buvo, sakau, buvo pastrabėri, tada buvo, va šitoj a, Alfa grupui irgi ten vienas iš aukščiausio rango, tai, tai na, Rusijos oligarkai, tai ką jis ten veikia. Ir čia žmonės, kurie su korupcija kovoja. Bet mhm. ar nebus taip, aš vėlgi pavelne advokatavus, ar nebus taip, kad jeigu mes taip jau žiūrėsim tokio, tokios jau hygienos, tai nebus apskritai su ko dylinti ten? A, Labai, labai tikėtina, kad ne, ar, ar, arba bus tik tai vėlgi, čia, čia, kad jie visi tokie, mhm. a, tai vėlgi aš nuolat prieštarauju ir dabar dar pabrėšiu dar kartą. Tikrai nėra ir negalimi tokie abibendrinimai ir tikrai ne, vis, ne visi rūsai tokie ir toje pozicijoje yra visokių žmonių, kuriais aš, pavyzdžiui, visiškai pasitikiu. Mhm. Ja. Tai, pavyzdžiui, Karamurza, aš, pavyzdžiui, neturiu jokio, jokio pagrindo, jis dabar, aišku, kalėjime, nu, Nawalinas irgi kalėjime, bet nu, Nawalinui aš nepasitikiu. Karamurza, vėlgi, aš jį asmeniškai pažįstu, tai aš, pavyzdžiui, pasitikiu. Tai, bet aš kalbu visai apie platesnius dalykus. Mes turėtumėm neužmerkti akių į tai, ką jie daro dabar. Tai, mat, žiūrėjau, dabar abie, grįžtant apie Milovą, a, tai dabar, ką jis pasisakė. Taip. Bet ir ką jie darė anksčiau, iš kur jie atėjo, kas, kas jie tokie, kaip jie anksčiau elgėsi. Nes tik taip mes galim suprasti, kas tai yra. Nes čia mes turėtumėm kalbėti net apie... A, Galimybę, jokių būdų, ne, aš ne, ne vieno, apie ką aš kalbėjau, aš ne vieno nieko nekaltinu, bet apie galimybę, kuri tiesiog net negalimybė, o realybė, tik mes nežinom, kas iš jų, kad tie žmonės yra specialiai na, infiltruoti, dirba tam režimu arba tam pasikeitimui po režimu. Ir čia aš, pavyzdžiui, Priminsiu vieną tokį a, jau iš praeities, bet, bet, bet labai svar, svarbę detalę. Kaip iš esmės išliko KGB kaip tokia, kaip na. organizacija. A, nes ten daug kas turbūt prisimena, kas dar domės, Yeltsinas turėjo tą tokį, nežinau, užsimojimą prieš KGB, kur, kur, kur buvo, na, bent jau rizikos buvo. Tai ką KGB padarė. Tam, kad jinai išliktų. Čia iš esmės Litvėnkos yra liūdėjimas, nes asmeniškai ten matė iš vidaus tos dalykus, dar ten yra liūdėjimų. Jie, a, tada, kai Yeltsinas norėjo jau pačią KGB, nu, mažų mažiausiai reformuoti, jeigu ne paleisti, bet tai buvo net tokių, kad, kad, kad iš visų čia išvaikysit viską ir, nu, kaip kažkoks, aš vilis ten policija išvaikė ir iš naujo sukūrė. Tai, na, nežinau, ar tai buvo realu, bet, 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 bet buvo tokių kalbų. KGB pasiekė, kad Maskvoje ir Sankt Peterburgė, būtent KGB tiems, na, ne, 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 Va taip ir reformavo tą. Tai mes tą, tą situaciją, mes labai tikėtiną, kad jeigu, na, sakykime, šitas režimas žlunga, jisai žlugs, mes labai tikėtiną, kad turėsim labai panašią, bent jau bandymą labai panašiai transformuotis šitam režimui. Ir tam tikri žmonės iš opozicijos, aš net nebejoju, kad jau dabar yra. Uh, infiltruoti, rengiami tiems naujiems postams. Bet kas, kas, kas panašaus vyko 80-ųjų -80 pabaigoje, priešgūnant su Vietų sąjungai. Tai, taip, taip, tai aš apie tą momentą išneku, bet kai aš kalbu apie... Ja, ja, tis, ja. Tai ne vien, nu pasižiūrėkime apie... Na, čia, čia vėlgi mes, mes dažnai pamirštam. Sopčiakas ir Putinas. Na, bežinau, Sapšakas Putinas jau čia 90-tiniai, bet aš, aš minėjau tą 80-tinį. Tai, bet bet jie, tą dar, jie tą pradėjo daryti. To proceso tiesiog. Taip, taip, taip. taip okay. jie, jie, jie sustatė, pavyzdžiui, prie visų tų. Aš labai dabar abejočiu, ar Sopčiaką apskritai galima net pavadinti demokratiniu kažkokiu lyderiu. Mhm. Bet, na, vadinamųjų demokratinių lyderių, čia Sopčiakas Sankt Peterburgė, koks nors Popovas Maskvoje, ten ir bet kuriam ten, tam didžiajam miestė buvo ten kažkoks demokratinis lyderis. Už kiekvieno, be išimčių, už kiekvieno nugaros stovėjo KGB žmogus. Mhm. Tai tai ta jie daro, darė ir dėja darys. Tai mes tą turim turėti galvoj. Ir vienintelis būdas, mes tikrai nežinom nei kuris, ir čia va, kalbėdamas apie tą patį Milo, aš nesakau, kad jis yra režimo agentas, kuris čia iš turi kažkokį ten planą ateičiai, ne, bet mes kalbėdami apie tuos žmonės, mes turim turėti, na, turbūt čia, čia ta, tas terminas tiktų institucinę atminti. Uh -huh. Tai yra, kas jie buvo anksčiau, iš kur jie atėjo, kaip jie elgėsi. Ir tada labai, na, tikrai kruopščiai žiūrėti, ką jie dabar daro dabar. Ir kai jie atsiskleidžia, taip kaip atsiskleidė Milovas, reiktų pradėti klausti, kodėl. Ir tada, tada klausti, ar pavyzdžiui, nes... Juk nevičianė pasidalino ten NATO strateginės komunikacijos to centro Rygojį vadovo tokiu postu, kuris taip pareiškė, kad dožti, na visą istoriją su dožti, tai yra Rusijos šitą refleksijų kontrol operaciją, kur, kur, na, iš esmės tas refleksijų kontrol tai yra, kai, kai tave priverčia daryti kažkokius žingsnius, Kai tu pats manai, kad čia tavo paties sprendimas. Čia, čia labai yra mėgstama, mėgstama rusų, na, kai kas sako, čia apskritai net rusų išradimas, aš nežinau, ne, ne nebūčiau ne tuo tikras, bet, mhm. bet, bet, bet na, nu, čia, čia rusų žvalgybų yra toks taikomas metodas. Mhm. Tai va, tas NATO, NATO, to strateginės komunikacijos centro Rygoji vadovas, jisai va taip pavadino Tadoš. Tai pagal analogiją aš galėčiau paklausti, o. Na, tikrai nesakydamas, kad, kad, kad ar ponas Pilovas yra toks, ar, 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 ar ypač ten Andrius Kubilius kažkam pasidė, bet man ta operacija, kad, na, žmogus X šiuo metu yra Rusijos ten tariamojo pozicijoje režimui a, ir bendradarbiauja arba bando visai, na rašyti ten visokius bendrus koncepcinius darbus su, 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 su vienu iš tų arščiausios šalies atstovų. Vien tam, kad legitimizuotų tą patį požiūrį ir save, man yra daug įtikimesnė negu vat, kad čia buvo kažkokia operacija sudošti. Tai. Bet nesakau, čia, čia yra teorinis modelis, aš nieko ne, tikrai nenoriu pasakyti. Būtų naivu manyti, kad KGB atlikusi, sakyčiau, sėkmingai tą valdžios, vadinkim, perdavimo operaciją, kuri truko dešimtmetį kažkur, kad ji nepasimokė ir nėra šiuo metu dar stipresnė, dar didesnė ekspertiza turinti. Jie ja, stipresni, ko gero, nėra, nes jie, jie dabar turi... Uh, Daug silpnumų dėl to visiško susileimo su kriminalu. Mhm. Jie soviet, vėlgi, tikrai negalima sakyti, kad sovietmečių jie nebuvo ta organizacija, kurie, kurie užsiemė irgi ir kriminaliniais dalykais. Na, iš jau nekalbu apie tuos nusikaltimus, kurie darė tiesiog, nu, jos turbūt žmonėje reiktų vadinti vadin, nusikaltimai žmonėje, mhm. bet tikrai kriminalinė veikla. Tai, na, vėlgi, ten kokį nors terorizmą, ten gyrėsi, čia šitoj Pačepos atminimosi, yra jam asmeniškai jis, jis perbėgėlis iš, iš, iš Rumunijos žvalgybos. Mhm. Tai, na, nu, aukščiausio rango perbėgėlis, Jon Mikhail Pačepa yra Rumunijos užsienio žvalgybos vadovas, per, dabar jau, manos, mirės. Pabėgęs iš, na, nu, pabėgęs į Jungtinės valstijas. Jis buvo aukščiausio rango, perbėgėlis iš sovietų bloko, apskritai iš viso sovietų bloko, tais šaltojo karo metais. Tai jisai savo, savo vienuose prisiminimuose, su vienoj knygoje jisai labai aiškiai pasakoja, kaip atvažiavęs, aš dabar nebeipsimenu to vieno aukščiausių vadovų KGB, to metinio pavardės, nebeatsimenu kuris. Be žodžių, jis atvažiuoja į Maskvą ateina į kabinetą pas KGB ten tą vieną vien aukščiausių vadovų, nes nu, tai yra normalus jų tarnybinis bendradarbiavimas. Ir ant sienos yra žemėlapis su daugybė prismaikstytų, nu, va, kaip žmonės kartais daro apie savo kelionę. Mhm. Tai tų nu, adatėlių, ar kaip ten jas, jas pavadinti. Tai sako, kas čia? Sako, čia žemėlapis, kur lėktuvų pagrobimai įvyko. O tu žinai, sako, kas jis sugalvojo tos lėktuvų pagrobimus kaip tokį. Sako aš. Ir, ir, ir čia yra rimtai, čia nėra kažkokie, na, jie, daugybė dalykų, tad pavyzdžiui, tas a, terorizmas apskritai kaip toks, a, na, ir čia jau ne vien tik tai apie arabų terorizmą, su šaltojo karo metais nebuvo ir aš tą tikrai galiu. Na, pagristai teikti, kadangi tuo esu domėjęsis, nebuvo ne vienos pasaulyje teroristinės organizacijos, kurios nebūtų rėmė arba tiesiogiai KGB, arba jų, na, kuri ten nors satelitinė ten buvo. Latino Amerikoje, ten, aišku, Kuba, ten Čekija, Bulgarija, ten ir vakarų, rytų Vokietijos Štazi ypač labai aktyviai to užsėmė, Putinas ten paskui irgi su to. Galbūt rabiškoti jie buvo susiję ar kažkaip? Manau, kad taip, manau, kad taip, nes, nes, nes na, sakau, kad labai, labai sunku būtų, bent jau ideologiškai tai šimtų mhm. procentų, o ar tiesiogiai, bet manyčiau, kad ir tiesiogiai, nes, na, nu, sakau, jie, jie, jie tikrai rėmė visas tas teroristinės organizacijas vienai par kitaip. Tai netiesioginė kaltė šimta procentinė, tiesioginė reiktų ten daugiau tos informacijos turėti apie, apie Lokerbėž tiksliai, ne, negaliu pasakyti. Aš žinau, kaip padaryti su tais, kurie apsimeta gerais rusais, bet kartais jiems protūksta. Žiūrėk, jeigu jie yra godus ir, ir korumpuoti genetiškai, genetiškai mlygmenį, tai jiems reikia duoti pinigų, mes turim duoti jiems pinigų, tam turbūt nereikia daug duoti. Ir svarbiausia, jiems reikia suteikti kokius nors titulus LDK laikų, kad jie išliektos. Ir duoti tam Milovui valdyti lentvarį, tam kokiam nors kitam valdyti eišiškes, ir kad jie ten suprasintų tas, kur kelia galvos vartininkai. <laughs> Geras planas. <Geras> <laughs> ir jie būtų labai aršus ir būtų labai lojalūs. Na, aš tik tai vėlgi iš karto turėčiau pabrėžti, kad nu, nėra ten kažkokio... Tu, tu tokio... esi riboj nuo mano. Policijų. Jo, jo, nu, kad, kad, kad nu, nėra ten kažkokio na, genetinio rusų, genetinės korupcijos. <laughs> aš tai. Jis, Čia, aš... A, bet aš kitaip, ta, a, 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 vėlgi mes kartais galbūt kalbam apie panašius dalykus skirtingais terminais. Jeigu mm -hmm. tu atsimenai, kai buvo kai Armonai ar tiesų galvojo čia vežtis visus aityšnikus iš Rusijos ir Baltarusijos. Mhm. Tai vėlgi ten buvo didžiulė diskusija ir aš joje sudalyvavau ir mano pozicija buvo labai paprasta, čia šiek tiek kitaip nuo, nuo pozicijų. Kad įsivežti, kaip visada, visi, na, visi jau įpratę, kad aš kalbu apie grėsmės nacionaliniam saugumui, bet aš tą aiškinau ne, ne, ne todėl, kad ten... Na, Tas pats paprasčiausias būtų, kad maždaug visi agentai čia suvažiuos čia. Tai aišku, kad privažiuos ir agentų. Tai tas yra visiškai aišku. Nes, bet agentų gali privažiuoti ir iš Ukrainos, pavyzdžiui. Iš tų. Laisvai? Nes, na, nu, ir, ir tai jau yra mūsų žvalgybų darbas. Manau, kad jos pakankamai pajėgios su tuo tvarkytis. Taip, ir tai yra visiškas šitos klausimas. Bet, bet kuo, dėl ko aš sakau, kad, na, na grėsmė nacionaliniam saugumui yra tiesiog įsileisti be atrankos rusus e, ir baltarusus tas pats. Mhm. A, tai yra, kad jie per na, tikrai jau pakankamai daug metų, ir čia jau yra na, mažiausiai dvi kartos turbūt, a, jie tapo tos kriminalinės sistemos dalimi. Mhm. Ir čia vat, yra, mano supratimu, labai sunkiai įveikiama problema. Nes a, Na, tu gali ištraukti žmogų iš tos kriminalinės sistemos, bet ar jisai neliks viskuo jau kitoj mūsų sistemai, tą vat, kriminalinės sistemos dalim? Ir čia ne, ne apie režimą kalba, čia apie tai, kaip jisai elgsis pas mus, kaip. kaip... Jis gali mus korupuoti. Taip, taip, čia, čia, yra, čia yra ta strateginė korupcija, apie kurią aš tada tiesiogiai rašiau. Strateginė korupcija, vėlgi čia apie tai yra darbų visokių prirašyta, yra vienas iš Kremliaus strategijų. Tai yra, na, jie darė viskui, vis, na, vėlgi. Didelė dalis to, ką mes turim vakaruose, dabar yra būtent su tuo ir susijusi, su strateginė korupcija. Tai yra tiesiog korumpuoti, padaryti mūsų tokius pačius, na, mūsų, tai aš čia šiuo atveju sakau, visus vakarus, tokius ja. pačius kaip jie, ir tada jie galės puikiausiai tvarkytis. Ja. Tai yra įsileidimas be jokios atrankos a, rusų ir baltarusių ir yra va ta grėsmė, va to strateginės korupcijas ir, ir, ir kalbė, aš net kalbėčiau plačiau to kriminalinės sistemos importas į, į Lietuvą. Aš ne, jokių būdų nesu prieš, prieš uh, tai, kad mes įsileidžiam, bet mes turėtumėm. Uh, Aš supratau, supratau. Mano požiūrė, mes turėtumėm taikyti labai paprastą principą, kuris yra, na, vėlgi, nieko išradinėti nereikia. Mes turim uh, to uh, politinio prie, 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 prieglupšio suteikimo su procedūrą. Tai yra, tu turi įrodyti, kad tau arba grėsia pavojus, arba, ir šiuo atveju ne tik arba, bet ir. Tai, na, režimą, aš tai manyčiau, kad čia reiktų dar turėti tavo jau paminėtą institucinę atmintį, nors mes nebuvom tada gimę, bet kalbant apie demografiją, aš labai nenoriu, kad itin tolerantiškas ir labai svetingas Vilnius miestas vėl turėtų tik 2 procentus lietuviškai kalbančių žmonių, kaip tai jau buvo 1920-aisiais. A, gal tokios grėspės šiuo metu ir nebus. Kol nėra. kas. <laughs> Bet taip, iš tiesų.